vėl tie vaikai tau trukdo mokytis? Nilo krokodilai, lotyniškai Crocodilus nilotitus, yra gyvūnų karalystės, chordinių tipo, stuburinių potipio, roplių klasės, krokodilų būrio, tikrųjų krokodilų šeimos, Crocodilus genties, šimtadančių gaujos, alkanųjų šutvės, Nilo krokodilų rūšies padarai. Taškas. Imkit pavyzdį, vaikai. Žodis žodin išmoko. Namų darbam apie baltasis meškas. O tai dundukai. Tik ne tu, Matilda. Tu protingiausia mano mokinė.